Taigi prieš šias rungtynes akcentuota pagarba tribūnose tarp abiejų komandų sirgalių, nes rungtynė jau dviženklį pranašumą turi Panevėžio Lietkabelis. Priverstinis buvo metimas iš toli ten, čia savanoriškas metimas, pozicinis puolimas. 2 prieš 2, Klimavičius, Šikšnius lieka be priežiūros, gerai įžaistas kamuolys, geras vidurio polio perdavimas. Pataikytas tritaškis, lengvai išmaudyta varžovų gynyba, o čia dar ir blokas Donatui Karoliui buvusiems, savo buvusiai komandai. Čia perdavimas tiesiog Martynui Mažeikai į rankas. Paskubėjo Lorenzo Viljamsas, Mažeika paspartina žingsnį ir pavyksta jam. Mažeika pats pelnyti taškus ir pelnė šeštąjį, sumažino deficitą iki 11. Na, čia žaidimas 2 prieš 2, kurio trūksta Neptūnui. Lorenzo Viljamsas bando spaudimą naudoti Klaipėdos Neptūnas. Ir labai neblogai. Viljamsas išmeta kamuolį tiesiai į rankas Martynui Mažeikai. O čia pavojingas momentas. Dainius Adomaitis taip pat puikiai pasiruošė per minutės per traukėlę. Čia Gintaras Leonavičius ir atsako taip pat taiklių metimo. Išgyvena turbūt antroje jaunystė. O čia Mindaugas Kukauskis taip pat. Šiuose rungtynėse yra pastebimas. Rakauskas Neptūno komandoje įsidirbo trečią asmeninę. Mindaugas Lukauskas. Girdžiūna prieš Gerajų Grantą turi vitrumo persvarą. Ir Gerajų Grantas turi mesti mėgstą jau matome. Tai klumo nėra. Žygimantas Janavičius, toks netikėtas akibro darnas. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Labai sudėtingas metimas ir kokį pataiko. Per vieną dvitaškį iš 7 viso labo. Čia Simogalniko lengvas dėjimas iš visau tikslę. Na ir turbūt svarbu tai, kad antrąją pergalę iškovotų prieš Klaipėdos Neptūną. Gerajus Grantas, koks monstriškas dėjimas iš viršaus. Gražiausias. Žinome tikrai šio amerikiečio galimybės, galingus. Čia pergalė 77-67 Švyturio arenoje. Du klaipėdiečiai apsikabina šiltai portutinių, net ir Galdiko bučinį.